po pertraukos ir tęsiam mūsų seminarą Vaiko balso sandara ir funkcionavimas, teorinę dalį. Primenu, kad šiandien mūsų svečias mokytojas metodininkas Dmitrijus Afanasjevas, kuris dirba Vilniaus muzikos mokykloje Lyra, taip pat Vievio meno mokykloje moko vaikus. Jis yra operos solistas, baritonas, dainininkas. Na ir mes aptarsim štai skaidrėje esančias temas, kurios susijusios yra su vaiko balso sandara ir funkcionavimu. Taigi, kaip ir suaugusiojo žmogaus balsą, taip ir vaiko balsą sudaro kvėpavimo sistema, gerklos ir balso klostės, rezonatorių sistema, artikuliacinis aparatas. Po 10 metų formuojasi šie vaikų balsų tipai. Tai aukšti balsai ir žemi balsai. Aukšti balsai vadinami sopranais arba diskantais, žemi balsai altai. Suaugusių balsų klasifikaciją mes aptarėm ankstesniuose moduliuose, šiandien prie jų negrįšim, daugiau pakalbėsim apie vaikų balsus. Taigi yra skirtingi balsai, skirtingi diapazonai. Vaiko balso aparatas vystosi labai pamažu. Jį atitinka lengvas, skambus, nelabai stiprus balsas. Vaikai netokie sąmoningi ir todėl dainavimo įgūdžiai, reikalaujanti savikontrolės, yra įsisavinami žymiai sunkiau. Vaiko balso aparatas vystosi labai pamažu. Jį atitinka lengvas, skambus, nelabai stiprus balsas. Berniukų balsai dažnai būna stipresni nei mergaičių, tačiau gali būti ir įvairių išimčių. Vaikai netokie sąmoningi ir todėl dainavimo įgūdžiai, reikalaujantieji savikontrolės, yra įsisavinami žymiai sunkiau. Dėl to tenka didelė atsakomybė mokytojui. Vaiko balso aparatas yra trapus, visą laiką esantis vystymosi stadijoje, o tai reikalauja iš pedagogo didelio atsargumo ir metodų lankstumo. Pedagogas turi išmanyti vaikų ir paauglių amžiaus tarpsnius. Taip pat pedagogas privalo formuoti dainuojančio vaiko balso perspektyvinį skambėjimą, numatydamas jo skambesį ateityje. Tai yra labai svarbu. Vaiko balsą sudaro, kaip ir suaugusiojo, kvėpavimo sistema, gerklos ir balso klostės, rezonatorių sistema, artikuliacinis aparatas. Na ir kadangi vaiko balsas nuolat vystosi, nuolat formuojasi, keičiasi ir balsų diapazonai. Vaiko balso diapazonas kasmet plečiasi. Vyresnio amžiaus vaikai gali turėti platesnį balso diapazoną, tačiau svarbu atsiminti, kad ta balso diapazono dalis, kuria patogiausia dainuoti, yra balso diapazono viduryje. Štai matom, pirmajame pavyzdyje yra vaikų nuo 3 iki 5 metų amžiaus diapazonas, nuo pirmosios oktavos do iki pirmosios oktavos le. Aišku, gali būti ir išimčių, gali tas diapazonas būti ir siauresnis, gali būti ir platesnis. Vėliau diapazonas platėja ir 6-9 metų vaikų diapazonas pasiekia 2 oktavos do ir yra nuo 1 oktavos do pilna oktava į viršų. Nuo 10 iki 12 metų, iki balso mutacijos,
balso diapazonas išsiplečia ir nuo mažosios oktavos į bemol iki antrosios oktavos mi, o aukšti balsai gali dainuoti kartais ir aukščiau fa, tačiau nerekomenduojama labai piknaudžiauti viršūnėmis. Kvėpavimo pratimai. Kaip sakoma, kvėpavimas yra dainavimo pagrindas. Ir nuo taisyklingo kvėpavimo priklauso garso atrama, tembras, jėga, garso ilgumas, dalinai ir intonacija. Todėl norėčiau paklausti mokytojo metodininko Dmitrijaus Afanasjevo, kaip jis dirba su kvėpavimu ir kokius naudoja kvėpavimo lavinimo pratimus. Taip, tai pirmiausia, prašau, kad vaikas stovėtų, nejudėtų, nes tam taisyklingam kvėpavimui reikalinga stovėsena pradžioje, kad nebūtų tų judesių, stovėtų stabiliai. Kvėpavimui yra tam tikrų pratimų. Dabar nežinau, ar mes galim parodyti, kuriuos naudojam pratimus. Tiesiog pasakyti galbūt. Galima, naudoju kėdutę. Vaikas atsisėda ant kėdutės ir pasilenkia ir ant kelių savo, reiškia susilenkia ir tokiu būdu laiko rankomis šonus. Fiziologiškai tokioj padėtyje oras lengviau patenka į plaučių dugną ir vaikas pajunta tada, kur reikia kvėpti. Nes stovint, kai paprašai įkvėpti į pilvą, ar įkvėpti žemiau, ar į šonus, vaikas nelabai supranta ir jaučia. Tai tik tais ant kėdutės pajunta ir labai nustemba, kad štai oras atkeliavo į šonus, į plaučių dugną ir į šonus, net į nugarą. Kadangi veikia ne tik diafragma, bet ir visas raumenų žiedas. Tai naudoju tokį metodą, bet vėliau atsistojus vaikui bandome vėlgi uždėti rankas ant šonų ir pamėginti pajausti tą patį, kai buvo ant kėdutės, kad įkvėpti orą būtent į plaučių dugną. Tokiu būdu. Taip. Taigi svarbi yra tiesi kūno padėtis. Padėtis ir stovėsena taip pat. Taip. Nes jeigu bus stovėsena neteisyklinga, kam tenka stebėti ir konkursuose, koncertuose, kai vaikas stovi ant vienos kojos, sakykime. Kas atsitinka? Prarandamas yra atramos stulpas. Sulaužomas yra tas atramos stulpas, taip pat ir nukenčia kvėpavimas. Taigi pagrindas tai yra stovėsena tvirta, kojos pečių plotyje ir žemas kvėpavimas. Taip. Taip pat dar norėčiau pridurti, kad sekti, kad pečiai nesikeltų. Jeigu kilnojasi pečiai, tai yra ženklas, kad kvėpavimas nepakankamai žemas ir dainavimo mokytojas dažniausiai turi savo klasiai veidrodį. Vaikas gali matyti veidrodį, stebėti savo pečius ir manau, kad tai yra privaloma sąlyga turėti dainavimo klasėje veidrodį, kad galėtų matyti vaikas savo klaideles ir tokiu būdu dirbam. Ačiū. Taigi yra žinoma, kad nuo 5 iki 8 metų vaikų, ypač berniukų, kvėpavimas būna blogai išsivystęs. Apie tai kalbėjo netgi seniai gyvenęs belgų dainininkas irgi baritonas, vokalo pedagogas Kamilis Everardis. Šiauriečiai, pažymėjo maestro, dėl atšiauraus klimato nežino, kaip tinkamai kvėpuoti. Kai žiemą oras šaltas, žmonės instinktyviai vengia giliai įkvėpti, giliai kvėpuoti. Kai žiemą oras šaltas, žmonės tiesiog stengiasi taip paviršutiniškai, trumpai įkvėpti. Ir tik pietuose, pavyzdžiui,
po palaimintuoju Italijos dangumi, žmonės kvėpuoja giliai, pilna krūtinė, o tai ir reikalinga dainavimui. Taip, dikcijos ir artikuliacijos lavinimo pratimai. Kaip atrodo būtent šie pratimai? Ar jiems reikia daug dėmesio skirti, ar tai reikia šiek tiek palaukti, kol bus galutinai suformuoti vokaliniai pagrindai? Taip, manyčiau, kad nuo pat pradžių tikrai nereikia tų pratimų labai daug ir tai neturi būti pagrindas. Vis tiek turi būti dainavimas, garsų jungimas ir minkštoji ataka, minkštas dainavimas. Tie pratimai artikuliaciniai, dikcijos pratimai, jie trupučiuką provokuoja tą tokią kietesnę ataką. O tai reiškia, kad neįvaldęs kvėpavimo vaikas gali smūgiuoti per klostes ir nebus vystoma kantilėna. Tai, sakyčiau, galima kreipti dėmesį į tai, atkreipti, pasakyti, pabandyti vieną kitą pratimą, tačiau tai nėra pagrindas. Vis tik tai pagrindas tai yra garsų jungimas ir garso tęsimas. Taip. Taigi, reiškia, reikėtų pradėti nuo balsių neutralizacijos proceso. Balsių išlyginimui yra naudojami pratimai su tęsiamu garsu, kuriuose visi balsiai dainuojami paeiliui, sekant, kad balsių spalva ir jėga būtų vienoda. Mes turim pavyzdį, kaip jeigu norint garsą pašviesinti, pradedam nuo A, norint garsą priartinti I ir norint garsą patamsinti, jeigu vaikas labai atvirai dainuoja, pradedam nuo U. Ar tenka naudoti šios pratimus? Tenka ir atkreipčiau dėmesį, kad vaikai visi labai skirtingi. Negali taikyti visiems tų pačių metodų ar taisyklių. Pedagogas turėtų labai jausti ir žinoti tos metodus, kad pritaikyti. Ne visada pasiteisina. Negalima kartoti daugiau 3 kartų, sakyčiau, jeigu kažkas nepasiseka, negalima gilinti problemos. Atvirkščiai, reikėtų išgirsti, kad yra problema, tačiau jeigu šiuo metu pedagogas neturi minties, kaip tą pataisyti, ką pritaikyti, reikia eiti toliau, palikti ir analizuoti vėliau, kodėl nesigavo, kodėl gavosi. Taigi pedagogo darbas visą laiką yra analizavimas. Analizavimas ir taikymas tam tikrų metodų. Kaip ir minėjot, kad vienam reikia sukoncentruoti garsą, kai yra išplėstas garsas. Aišku, nustatant priežastį. Ar tai užkimimas, ar tai klosčių neglaudimas. Tam yra ir gydytojai, foniatrai, kuri gali, aš visada savo vaikus kreipiu, taip pat, kai jie ateina mokytis, irgi nueina pas foniatrą pasižiūrėti, ar viskas yra gerai, ar klostės glaudžiasi. Ir kitam vaikui atvirkščiai būna, reikia truputėlį taip susiaurinta viskas, kad reikia atvirkščiai duoti, galbūt, kaip sakot, kad A, arba garsas būna labai užkeltas ir labai pakeltos gerklos. Labai dažnai būna pakeltos gerklos, tai natūralu, kai kuo mes aukščiau dainuojam, to gerklos keliasi. Tai mes nuolat turim su tom gerklom kovoti ir neleisti keltis ir tam naudojam, sakykime, U, kadangi U yra natūraliai gilesnė balsė. Taip. Taigi, sulaukiau klausimų iš kai kurių mokytojų dėl vokalinio taško. Kai kuriems nelabai aišku, kas tas yra vokalinis taškas. Jis yra būtinas, norint sukoncentruoti garsą ir skiemenų jungimą, kuomet
dikcijos artikuliacijos procese reikia jungti ne tik balsės, bet atsiranda priebalsės, kurie yra tokie kaip ir stabdžiai, trikdžiai tam natūraliam garso tekėjimui, skambėjimui. Dėl to tas vokalinis taškas yra reikalingas, jis yra būtinas. Tačiau pradžioje, formuojant tą vokalinį tašką, pradedam nuo būtent balsio neutralizavimo. Jeigu tos balsės skambės skirtingose pozicijose, kiekviena balsė turės kitokią spalvą, kitur rezonatorių sistemoje skambės. Čia beje dar ir rezonatoriai turi svarbę reikšmę. Tuomet nebus to vokalinio taško. Taip, ir dar balsas greičiau vargs, jeigu bus kiekviena nata vis kitaip statoma. Taip. Ir šiandien buvo kalbama apie minkštąjį gomurį, kuris turėtų būti pakeltas, gerklos nuleistos. Tai tarsi labai gerai žinoma taisyklė. Čia paveikslėlį yra parodyta, kaip vaikai norėdami labai gerai padainuoti, stengdamiesi, pernelyg daug pastangų dėdami kelia smakrą, įsiveržia kaklo raumenys. Na, o kaip žinom, kad dainavime turėtų būti nuleistos gerklos. Nežymiai nuleistų gerklų padėtis garsui formuoti yra tinkamiausia. Bet kartu gerklų padėtis turi būti rami, natūrali. Gerklos neturi keisti savo buvimo vietos konfigūracijos. Dainuojant reikia stengtis, kad būtų laisvi, neįtempti liežuvis ir poliežuviniai raumenys, nes jie turi didelę reikšmę formuojant garsą. Tai galima pasiekti nežymiai nuleidžiant gerklas pusiau žiovulio pagalba. Šį sugebėjimą būtina išlavinti. Taip, ir čia susiduriam su problema, kaip vaikui paaiškinti, kas tas minkštasis gomurys ir kas tos gerklos. Tai kartais paklausiu, ar tau aišku, kas tai yra. Tai nelabai sako, bet tačiau daro taisyklingai jau. Tai naudoju tokį, kas yra minkštasis gomurys pakeltas, kad kai žiovulį padarytų ir pabandytų pakalbėti. Tada. Taip pat nuostaba arba apsidžiaugimas kažkoks. Tai vat, tokiu būdu vaikas supranta, kada tas minkštasis gomurys yra pakeltas, kadangi mes galim orientuotis vokalinė klausa. Tai mes nematom išorėje taip kaip fortepijonė, sakykime, kai groja, tai mes matom rankas. Jeigu neteisyklingai rankos, tai mes matom. Čia mes nematom, čia mes girdim raumenis. Todėl ir vaikui aiškinam, vadovaudomisi pojūčiais, kad nustebk, nudžiugti galima, ar labai padeda. Ateina mama ir pasako, šiandien nereikia eiti į mokyklą, o tu sakai, ką? Ir tada vaikas supranta, ką reiškia tas pakeltas gomurys. Tai ir dar norėčiau pridurti, kad nereikia bijoti jau nuo pat pirmos klasės tų profesionalių terminų šiek tiek ar to tokio profesionalumo. Vaikai tikrai labai protingi ir aš jau dirbu 17 metų ir aišku, tai reikia dozuoti tas žinias, bet jie labai įsisavina greitai ir užtenka tik pasakyti vieną žodį ir jis jau supranta, ko aš prašau ir pataiso. Tai nereikia manyti, kad su vaikais reikia tik žaisti. Tik žaisti, čia dainavimas, čia toks žaidimas, tarsi toks užsiėmimas. Galima po truputį, kiekvieną pamoką, po vieną dalykėlį pasakyti vaikui, kad kaip profesionalių terminų panaudoti porą, bet ne per daug. Ne per daug, nes turėtų būti ne kalbėjimas apie dainavimą, o pats dainavimas. Taip, teisingai, procesas. Juk kai vaikai mokosi matematikos, jie nekalba apie matematiką. Jie sprendžia uždavinius, jie atlieka konkretų lygiai taip pat ir dainavime. Nors visgi dainavimas tai yra mokslas. Taip.
Ir mes priėjom prie vokalinės klausos ir žinom, kad vaikai gali turėti muzikinę klausą, tačiau neturėti vokalinės klausos, ypač kai ateina dar neturėję muzikinės patirties. Ir asmenys turintys išvystytą muzikinę klausą, tačiau neturintys vokalinės klausos, turi taip vadinamą pasyviąją klausą. O kas ta vokalinė klausa? Tai yra garso raumeninis jutimas, pojūtis toks, kuris kartu su kitais dainavime dalyvaujančiais jutimais, pojūčiais, sudaro sudėtingą specifinį garso suvokimą. Tai yra tie pojūčiai vibraciniai, oro stulpo kvėpavimas, rezonatorių pojūčiai, jie sudaro tą specifinį garso suvokimą. Dainavimo mokytojas privalo turėti idealiai išvystytą vokalinę pedagoginę klausą. O tai jau yra sugebėjimas išgirsti ir suvokti ne savo, o kito asmens balso aparato raumeninius, vibracinius, oro stulpo ir kitus pojūčius. Nustatyti šių pojūčių atitikimą arba neatitikimą taisyklingo dainavimo principams, ar būtent tuo balsu išgaunamo garso estetiniams kriterijams ar atitinka, ir sugebėti visą tai paaiškinti, pateikiant būdus bei metodus dainavimo defektams taisyti, dainavimo technikai tobulinti. Taigi, mokytojas turi turėti tokią klausą, kuri įsiskverbtų į mokinio vidų ir matytų jo gerklų, minkštojo gomurio padėtį, oro stulpo, pozicijos, atramos ir kitų dalykų. Taip, ir tinkamai reaguoti, ir iš karto reaguoti, girdint, kadangi vaiko balso galimybės nėra didelės. Kartoti negalim labai daug. Tiesa? Balsai vargsta. Vargsta vaikų balsai ir tai yra daug priežasčių ir krūviai mokyklose ir nuovargis, lankymas daugybės būrelių ar kiti veiksniai. Ir mokytojas privalo greitai reaguoti, kadangi pakartoti, kiekvienas pakartojimas jau vaikas pavargsta tiesiog. Ne tik fiziškai, bet ir psichologiškai. Ir emociškai. Emociškai. O mes ir emociškai turime įvertinti, kai vaikas pas mus ateina, užduot porą klausimų, būtinai įvertinti emocinę jo būseną. Kadangi tai yra visuma visko. Pavyzdžiui, kažkas atsitiko mokykloje. Kažkas atsitiko, kažkas tai nepavyko vaikui. O mes dabar reikalausim būtinai neįvertinę emocinės būklės, kartosim 5, 6, 10 kartų. Tai mes padarysim žalą. Taip. Na ir dabar pakalbėkime apie pedagoginį repertuarą. Labai dažnai mokytojai, norėdami nustebinti, duoda labai sunkius kūrinius atlikti vaikams, kurie nėra pagal jų jėgas. Ir reikalauja labai didelio emocinio tokio išraiškingumo. Ir aš štai turiu docentės Onos Kavaliauskienės labai seniai išleistą knygutę Vokalinės metodikos pagrindai, kurioje yra visas skyrius skirtas vaikų dainavimo mokymo metodikai. Ir būtent ten ji rašo, kad žadinant vaikų emocijas reikia vengti perdėto išraiškingumo, viršijančio jų balsų galimybės. Taigi, koks turėtų būti tas repertuaras, kuris atitiktų vaiko galimybės? Repertuaras turėtų būti nuoseklus. Tai reiškia, kad ir turėti tikslą. Negali būti atsitiktinių kūrinių. Sakykime, patiko daina, tėveliai labai nori tos dainos. Ar kiti veiksniai, kur televizija labai veikia. Kai išgirdau televiziją, noriu tą dainą. Tačiau vaiko galimybės dar
galimybių nėra dar tam. Tai pedagogas turėtų taip repertuarą sustatyti, kad tai būtų ne tik gražu, sakykime, tėveliams, bet kad būtų nauda. Nauda vaikui būtų augimas. Taip, kiekvienas kūrinys turi sėtis su kuria nors nauja vokalinė užduotimi. Taip. Tobulinant vokalą. Taip, jeigu yra problema, tai pedagogas turi parinkti tokį kūrinį, kuris padėtų spręsti tą problemą. Taip. Ir tokiu būdu. Taip, ir pedagoginį repertuarą sudaro vokalizės. Ir apto mes šiandien girdėjom kitas vokalizės. Taip, jų nėra daug, tačiau jų yra ir reikėtų naudoti. Jų gal nėra daug vaikams. Vaikams. Vyresniems studentams jų yra taip, daug prikurta. Daug. Bet vaikams reikia atrinkti. Bet jų yra. Taip. Ir žinau, kad Dmitrijus yra idėjos vokalizių konkurso autorius. Gal apie tą konkursą, tokį unikalų, sakyčiau. Taip, tai mes matome instrumentalistus, pianistus ir kitus instrumentus, jie visi turi etiudų konkursus, pavyzdžiui, gamų, preliudų ir jie ruošiasi profesionaliai tam, techniškai prieina prie sunkesnių kūrinių. Dainavime pasigendame truputėlį šitokio profesionalaus prieimo ir ignoruojama kartais yra vokalizės ar pratimai netgi. Norima toj pat kūrinius, toj pat rezultatą parodyti, nustebinti. Tai reikėtų atskirti tą pedagogo darbą, kuris nereikėtų dirbti tam, kad įtikti tėvams, kad patiktų dainos tokios, o kad būtų nauda vaikui. Bet reikia kalbėti ir su tėvais, reikia šviesti, aiškinti, dėl ko taip yra daroma. Ir kad tai yra ilgalaikis procesas. Tai negalima išmokti dainuoti per mėnesį, per metus net. Vaikas mokosi 8 metus ir daugiau, netgi būna paskui įstoja į muzikos akademiją ir vis tiek neišmoksta. Tai yra mokslas sudėtingas. Tai dabar pereikim prie aukštos ir žemos dainavimo pozicijos. Kai kurie pedagogai bando koncentruoti garsą priešakinėje burnos dalyje, prie lūpų, į viršutinius dantis, tada toks čaižus, aštrus, bet skambus garsas būna. Deja, ne, garsą reikėtų jausti ne priešakinėje burnos dalyje prie lūpų, o ten, kuris išeina, šiek tiek aukščiau viršutinių dantų kupole. Atidarytas tas garsas turėtų būti balsas. Toks garso pastatymas ir yra vadinamas aukšta pozicija. O kas yra žema garso pozicija? Kuomet garsas pakabinamas vien tik ant priekinių dantų ir lūpų. Tuomet garsas išėjęs iš gerklės ir aplenkęs viršutinius rezonatorius eina tiesmukiškai, tiesiogiai, patenka į burnos angą. Jis nėra apvalus, nėra taurus garsas. Ir šiuo atveju garsas praranda reikiamą skambesį. Ir tokia pozicija yra vadinama žema garso pozicija, kuri netinkama yra klasikiniam dainavimui. Taip, ir dar priedo skamba nosies ertmės. Tai tada tiesiai į nosį. Ir tai toks defektas nosinis garsas, kurio reikėtų vengti. Taip. Ir visada dar vertinant intonaciškai, taip pat bus per žemas garsas, kai bus žema pozicija dainavimo. Tai bus ir žemesnis tas garsas, intonacija bus žema. Taip, bloga intonacija bus teisingai. Dabar mes kartais susitinkam su tokiais dainininkais, vaikais, kurie nemoka jungti galvinio ir krūtininio registro. Lūžta balsas, taip vadinama. Ir dirbant su vaikais svarbu lavinti balsą diapazono centre. Tai yra diapazono viduryje, vidurinėje balso registro dalyje. Jeigu mes iš karto pradėsim lavinti aukštas natas arba labai žemas natas, tas lūžis jis bus labai akivaizdus.
jeigu formuojami žemi garsai, tai kylant į pereinamasias natas neišgausim balso pridengimo, balso klostės labai išsitempia ir nesugeba atlikti dengimo funkcijos. Kitaip tariant, persijungti iš krūtininio į galvinį registrą. Ir čia ypatinga reikšmė turi kvėpavimas. Jeigu balsas taisyklingai, plaukiančiai skamba krūtininėme registre, padavus oro srovę, išlaikant aukštos pozicijos skambėjimą, perėjimas į galvinį registrą įvyksta savaime. Pridengimas vyksta tamsesniais balsiais. O, U, va tas pratimas jūra. Jeigu balso aparatas natūraliai nesusitvarko su registrais, jaučiamas didelis skirtumas tarp galvinio ir krūtininio registro, naudojami pratimai, kurių melodija nuo viršutinės natos leidžiasi žemyn. O jau minėtas Kamilis Everardis sakė, statyk galvą ant krūtinės, o krūtinę ant galvos. Taip, bet dažnai pasitaiko, jeigu vaikas iš karto gauna tuos pagrindus taisyklingus, tai kaip taisyklė, tokių lūžių mes dažniausiai išvengiam. Taip. Tai natūraliai balsas suskamba, bet yra, kad labai skiriasi tie registrai ir labai lūžis jaučiasi pas kai kurios vaikus. Ypač tie, kurie mėgdžiodami populiariosios muzikos žvaigždės, stengiasi dainuoti krūtinę ir labai garsiai, forsuodami. Tada jų balsai galviniam registre, dainuodami, čia pavyzdyje nurodytas natas, nuo sol, la, si, jau jie nebe dainuoja kitą spalvą, kitų balsų. Populiarioje muzikoje tai naudojama yra, kai dainuoja vieną dainos dalį krūtininių registrų dainininkas, o po to pereina į falcetą ar net mikstą. Bet klasikinėme dainavime, apie kurį mes šiandien kalbam, to reikėtų vengti. Taip, kadangi mums reikalingas diapazonas, kad ir šiaip reikėtų vengti vaikams krūtininio registro. Vis tik dominuotų minkštas ir galvinis registras dainavimas. Bet berniukai, Deividas ir Kristupas gana pilną naudoja krūtininį registrą ir Deividui dainuoja Piratai. Kaip ten sekasi su galviniu registru, nes ten toj dainoj yra dar antros oktavos sol, jis dainuoja iki sol, o dar yra le ir si natos, kurių jis nedainuoja dabar ir šiandien nedainavo. Kaminkrietys. Taip, Kaminkrietys. Deividui balsas buvo šiek tiek aukštesnis, tačiau pažemėjo šiek tiek. Tai gali būti natūraliai mutacija artėja, ar kaip? Gali būti visko, kadangi mutacija laikas dabar vaikai mutuoja anksčiau. Neatmesčiau tokios galimybės, todėl siūsiu pas daktarą foniatrą, kad pasižiūrėtų, kokia yra situacija. Kaip minėjau, Deividas taip pat turėjo daug mokytojų. Ir galbūt iš jo buvo reikalauta labai aukštai dainuoti, o jo balsas nėra aukštas. Ir jis dabar mokosi, jau dabar, sakyčiau, stabiliai, jis trupučiuką stabiliau pradėjo dainuoti, nes prieš tai jis yra aukščiau kažką tai, ir kaip minėjot, buvo tie registrų lūžiai. Taip. Labai atkreipčiau dar dėmesį į pedagogas, kad kai dirba su keliais vaikais, ar būna būreliuose, ar po pamokiniai veikloj, būna vaiko balsas žemas, dainelę aukštą duoda. Ir atvirkščiai. Balsas aukštas, o dainuoti reikia žemai, kadangi tos populiarios dainos labai žemas natas turi. Taip. Ir tokiu būdu mes gaunam paskui tuos registrų lūžius, apie kuriuos minėjot. Taip. Ir tuomet turim lyginti ir auklėjimai darbą vystyti, kad vaikas suprastų, kad reikia patylėti ir dainuoti tik pamokoj, su mokytojo priežiūra. Aš labai džiaugiuosi, kad 1996 metais man pavyko parašyti ir patvirtinti muzikos ir meno mokykloms skirtą solinio dainavimo programą.
kurią patvirtino ir Vilniaus savivaldybė, ir Švietimo ir mokslo ministerija. Ir nuo tada muzikos ir meno mokyklose pradėta mokyti klasikinio dainavimo. Atsirado solinio dainavimo specializacija. Iki to reikia paminėti, kad buvo estradinis dainavimas, chorinis dainavimas. Viskas gerai, bet klasikinio dainavimo principai svarbus ir jais naudojasi ir choro dirigentai, ir populiariosios muzikos pedagogai. Taip, ir būtent senesnės kartos populiariosios muzikos pedagogai, manau, kad žinojo tuos dalykus ir juos taikė. Aš pats esu matęs, kaip vyresnės kartos populiariosios muzikos dainininkė prieš pasirodymą dainavo pratimus, labai tvarkingai viską ir, manau, tiesiog dabar pasigendam truputį to. Matome. Taip. Ir dabar dar pabaigai noriu irgi pasidžiaugti Dmitrijum Afanasjevu. Tai yra istorinė nuotrauka. 1996 m. birželio 10 diena. Po vokalinės muzikos koncerto prieš 26 metus stovi šiandien mums akomponavusi pianistė Aušra Varnelienė iš kairės pirmoji, pianistas Arūnas Taškus, dainininkė Jūratė Vizbaraitė, Dmitrijus Afanasjevas, vienas pirmųjų, kuris baigė būtent tą minėtą klasikinio dainavimo, solinio dainavimo specializaciją, Svetlana Orlova, ten toliau su akiniais aš ir mokytoja, fortepijono mokytoja Onutė Glatkovienė, kuri ir atvedė praktiškai į muzikos mokyklą Dmitrijų. Ir mes tikrai galim pasidžiaugti tą patirtimi, tuo darbu, kurį pats vykdai. Taip, džiaugiuosi ir aš. Vaikai labai nori, ateina, mokosi, neprašo tų dainų populiariųjų, o dainuoja viską, ką aš siūlau, todėl, kad tikslas yra, kad vaikui gautųsi, kai suskamba jo balsas, vaikas pajunta savo galimybės. Jaučia malonumą. Jaučia malonumą ir jisai pasitikė mokytoju, reiškia mokytojas sako tiesą. Galima kalbėti apie dainavimą, daug pasakoti, tačiau jeigu vaikui nesigaus, tos kalbos nepadeda. Turi vykti dainavimas ir tuo metu vaikui turi pasisekti. Tada vaikai labai nori dainuoti. Ir su malonumu dainuoja ir liaudies dainas, ir pasaulio tautų dainas, ir arijas netgi. Pas mane buvo, netgi aš pats jau duodu anglišką dainą. Jau vėliau, kad padainuotų. Sako, padainuoja, sako, ne, duokit man geriau ariją. Reiškia, jisai jaučia, kad toj arijoj tas balsas jo atsiskleidžia. Ir tai yra ne tik tai tas vokalinis ugdymas, bet ir estetinis taip pat. Kadangi norėčiau atkreipti dėmesį, kad tų suaugusiųjų žmonių repertuaras, manau, nelabai tinka vaikams, kadangi tai yra susiję ir su emociniu vystymuisi ir galimybėms, estetika, balso galimybėms. Ir estetika. Vis tik tai tie vaikai, kurie lanko muzikos mokyklas ir meno, tai mūsų ateitis ir labai gražus vaikai geri. Nors pasižiūri per televiziją, kas vyksta gatvėse, tai toks kontrastas. Sakyčiau, pas mus ateina puikus vaikai, ateitis, ir jie yra kultūringi, kadangi jie yra susipažinę, prisilietę prie estetinio auklėjimo ir ugdymo, klasikinės muzikos. Ir čia prisiminiau mūsų litvaką Jašą Heifecą, kuris jau gyvendamas Jungtinėse Amerikos valstijose didelį dėmesį skyrė vaikų muzikos mokymui, kadangi berniukai vagiliaudavo gatvėse, plėšikaudavo, skriausdavo vieni kitus, jie buvo neužimti. Ir
dalyvaudamas kaip aktorius, vaidindamas pats save, Jaša Heifecas 2 filmuose, tai jiems reikia muzikos ir kitame filme Carnegie Hall jis parodė tų muzikos mokyklų reikalingumą. Ir tie filmai netgi dedikuoti yra muzikos mokykloms. Tai mes Lietuvoje tikrai turim tokį unikalų muzikos ir meno mokyklų tinklą, kurį turėtumėm išsaugoti ir puoselėti. Taip, turėtume. Tai ačiū labai už pokalbį. Ir baigdamas aš norėčiau pristatyti kitą mūsų seminarą, kuris vyks lygiai po mėnesio, kovo 26 dieną, ir kuris bus jau skirtas populiariosios muzikos vokalinių įgūdžių ugdymui. Iki susitikimų. Ačiū.